Edgarai, ar nukrito tą įtampą gal tik po pirmos pergalės? Nukrito, taip, galima sakyti, kad šiek nukrito, vėlgi pirmą pusę nervinga. Po geros pradžios mes vėl pametėm galvas pirmą pusę, daug klaidų, daug netvarkos, kur atrodo galėtum protingai sužaisti, jie lengvus taškus pelno. Svarbiausia, kad ilgosios pertraukos metu mes susiemėm, psichologiškai galima sakyti, kad reikia branginti kamuolį, reikia įžaisti, ką norim įžaisti. Ir svarbiausia, kad viskas pavyko ir matėt patys, kad izraeliečiai jau galėjo nebeatsitis. Treneris akcentavo tas emocijas, šiandien matėm emocijų daug, bet jos buvo tokios geros emocijos, ar ne tokios nusivedimo emocijos? Aš galvoju, mums tų emocijų pritrūko pirmosios rungtynėse, kartais iš savęs tokio pykčio, kažkokio nusivedimo ar panašiai. Ir šiandien mes tikrai, atrodo, momentais progom tiesiog iš savęs ir aš manau, kad tos emocijos yra gerai. Ir kai tu įgauni tokį bliūpsnį emocijų, tai tikrai visai komandai įnešo tokios geros energijos. Ar gerai norėjau ištylėti Izraelio sirgalius, turbūt pavyko ką galės šias apskritai neįtikėtina, vau, patys matėte. Visų pirma, mes turime duoti tą tonas fanam, turim duoti kovą ir mes tikrai stengiamės ir matėte, paskui ir fanam lengviau jau mūsų palaikyti. Fanai dar labiau mūsų palaikė, mes jiems atsidėkojom geresnių žaidimų, taip kad dvigubas darbas šiandien ir padėka jiems labai didelė. Pačiam asmeniškai tai vienas įsimintiniausių vakarų karjeroje? Žinoma, taip, vėlgi, oficialių rungtynių nesu daug žaidęs, vos tik antros rungtynės ir svarbiausia, kad pirma pergalė man pačiam su Lietuvos rinktinė ir žinoma, smagu prisidėti kaip galima geriau.